Kaip ir žadėjau, dalinuosi tą tokią atvejo analizę, sulaukiu Viktorijos laiško, jinai rašo, kad jos beveik 3 metų dukra pastaruoju metu tokiu pasižymi užsispyrusiu negatyviu elgesiu, nori rengtis ne pagal orą, jei viskas netinka, ką daro tėvai, paprastai iš namų visi išeina susipykę ir verkiantys. Tai noriu šiek tiek pakomentuoti. Viktorija, jūsų dukrai yra absoliučiai klasikinė chrestomatinė 3 metų krizė ir jos elgesys yra totaliai normalus šitam amžiaus tarpsniui. Dabar kodėl 3 metų krizės kamuojamam vaikui reikia to tokio priešgyniavimo ir negatyvumo? Todėl, kad 3 metų krizės tikslas yra formuoti atskirą identitetą ir atsiskirti nuo mamos. Ir tuo metu, kai vaikas sutinka su tėvais ir yra geras vaikas, jis negali išgyventi, savo atskiro aš, jis yra susiliejime. Tam, kad jis išgyventų savo atskirą aš ir formuotų tą savo atskirą identitetą, jam reikia priešgyniauti ir sakyti ne. Tai yra absoliučiai normalus vaiko elgesys ir reikalingas jo raidai. Ir tuo pačiu tėvam tai reikia atlaikyti ir neiškristi į emocijas ir nuosėdas. Todėl, kad kai vaikas sako pasauliui ne ir išgyvena savo atskirą aš, tuo pačiu tam beveik, 3 metų vaikui yra ir labai labai baisu. Todėl jam reikia aiškių ribų, aiškaus vadovavimo, tvirtų savim pasitikinčių tėvų, kurie kuria jam tą tokį emocinį saugumą jam pačiam nesaugioj situacijai. Todėl atlaikykit ribas, neiškriskit į nuosėdas. Labai jeigu tokie konkretūs patarimai, duokit vaikui rinktis iš 2 ir nedaugiau alternatyvų. Nori rengtis vasarinę suknelę, galit pasiūlyti, tarkim, šiltesnę su pėdkelnėm arba kelnes. Ir tokia situacija labai aiškiai sakyti, žiūrėk, tu turi 2 pasirinkimus, arba dėtis šitą šiltesnę suknelę su pėdkelnėm, arba kelnes. Ką tu renkiesi? Jeigu vaikas meta rūbus į šalį ir šaukia, atspindėkite emocijas, sakykite, aš matau, kad tu pyksti, dalykai vyksta ne pagal tave, aš irgi pykstu, kai dalykai vyksta ne pagal mane ir tuo pačiu tu turi 2 pasirinkimus, 2 alternatyvas, ką tu renkiesi. Jeigu nesirengia, irgi gali sakyti, tu turi 2 pasirinkimus, arba tu rengiesi pati, arba aš tave prengsiu, ką renkiesi. Ir labai daug nekartokite, 3 žingsnių taisyklė, 2 kartai, tas toksai priminimas pasirinkimo, 3 kartą tiesiog pamat ir aprengit. Ir labai labai ramiai atlaikyti ribas. Viskas yra gerai, jūs esate puikiai nuostabi mama ir jūsų vaikas visiškai nesudemonėjo, tai yra toks amžiaus tarpsnis, tai praeis, tai sėkmės.